šiandien lygiai 3 metai, kai Kolyčius iškeliavo pas viešpatį. Jo dangun žengimas buvo. Bet iškart, jūs turbūt prisimenat, kad beveik kiekvienose sekminėse jis būdavo čia. Ir jis vis ragino, sako, nu kada tie lietuviai biškiai pradės krūtėti, judėti. Ir atrodo, pasisekė dvasį išjudinti, net lietuvius įsivaizduoja. Ir turbūt, kas nuostabu, kad sekminėse prasidėjęs liūdimo maratonas tęsiasi iki šios dienos, visame pasaulyje. Nes perimtas tas liūdimas, skelbimas. Jau jie sako, nebijokit, ką jūs kuždat jausi, skelbsit nuo stogų. Tai apaštalai taip ir padarė. Jie nebijojo liūdit. Liūdimas visuomet sustiprina tikėjimą ir uždega širdį. Klausai, klausai liūdimo ir kažkas darosi. Šventoji dvasia, kai mes meldžiamės, sako, septyniomis dovanomis, meldžiam tų septyneriopų dovanų, tikrai šventoji dvasia išlėja ne po vieną, ne po dvi, kartais net ne po septynes, į kitus telpa daugiau. Taigi, nebūkit kuklus. Nebūkit kuklus, bet būkit dosnus. Atviri ir dosnus. Sako, duokit su kaupu, Jėzus sako. Ir jums bus taip pat atseikėta. Viešpats negaili, tikrai negaili savo malonės ir meilės. Štai kodėl jis teikia šventąją dvasę, kad mes galėtume būti tais gailestingumo įrankiais. Tai pasakė apaštalams, bet tai galioja kiekvienam iš mūsų. Atleiskite ir bus atleista. Ar jūs įsivaizduojat, koks stebuklas, kai kiekvienas savo širdyje gali atleisti savo broliui, sesiai, vaikui, tėvui, draugui už visokias nesąmonės, už visokius įskaudinimus. Ir ta misija, Jėzus sako, kaip mane tėvas siuntė, taip ir aš jūs siunčiu į visą pasaulį greuti sienų, greuti užtvarų, kurios trukdo žmogui būti žmogumi. Žmogus yra žmogumi, kai yra pagal Dievo paveikslą ir panašumas, kai yra santykė, meilės santykė, kaip trejybė tas santykis, meilės santykis. Taip, tas santykis vienu su kitais. Ir žiūrėkit, tie klausytojai truputėlį buvo konfūziti. Sako, mes iš skirtingų rajonų, iš skirtingų tarmių, net iš skirtingų vietų, o jie kalba mūsų kalba. Mes galim suprasti. Taip, šventoji dvasia turi tą nuostabę savybę, net mumyse yra, kalbėti ir pasiekti širdį. Kai mes atleidžiam, kai mes nuimam įtampą, įtarumą, nepasitikėjimą, kaltinimą, kritiką, tai tada leidžia pamatyti, kad tas kitas taip pat gali pasakyti kažką, kas mane praturtins. Aš galiu pasakyti kažkam, nuo ko pradžiugs, nusišypsos, atsiras viltis. Ir tai duota kiekvienam krikščioniui. Ta misija tęsiasi. Ir išnaudokim ją. Įsisąmoninkim ją. Ir nebijokim mokytis. Nebijokim naujai ir atviromis širdimis kiekvieną kartą priimti tą gerąją naujieną. Ne tą, kad kaip moteris pasakė, netikėjo, bet pasirodo, motėm reikia tikėti. Jos pirmos iš smalsumo, jos negali suturėti savyje to džiaugsmo ir tos naujienos. Mes vyrai kartais galim, nurijam, tiek to. Gal dar šiandien nepasakysiu. Gal rytoj, nu gal po savaitės.
Ar nepasitaiko taip? Pasitaiko. Man tai pasitaiko. Taigi, bet jeigu mes nuimam tuos iš ankstinius priešiškumo barjerus, tada Dievo dvasia, meilės dvasia gali būti kaip eit per tuos laidininkus kaip spinduliai. Kaip šilumos, kaip meilės, kaip saulės spinduliai. Pasiekti ir atgaivinti viską. Aš kviečiu, kad mes būtume tos gerosios naujienos, Dievo meilės, Dievo gyvybės, Dievo pergalės, Kristaus pergalės, laidininkai, liudytojai ir nešėjai. Ir dar vienas dalykas, kad šventoji dvasia veikia ne tik bažnyčioje, bet ir net tuose, kurie net neįtarė, kad jie turi šventą dvasią. Taip, kiekvienas žmogus jau yra Dievo paveikslas ir panašumas. Todėl kiekvienas žmogus jau yra pripildytas arba priliestas to, pažymėtas šventąją dvasią, pažymėtas Dievo gerumu. Todėl kiekvienas, net ir tuos, kuriuos mes nurašom, iš kurių nieko nesitikim, ar kuriuos laikom, kažin kuo, jis gali mus pamokyti ir mes galim dalintis. Nes ta bendrystė, kurioje skleidžiasi visas pasaulis ir kuriame mes esame visi vaikai. Tos pačios žemės, tos pačios planetos. Ir jeigu tų iškrovų pykčio nepykantų bus mažiau, iš tikrųjų ta prisipildys tos perkeičiančios energijos, gerosios dvasios. Ir mūsų žemė, ir mūsų širdis, mūsų namai, mūsų bendruomenės ir visas pasaulis. Bet kai tai darome sąmoningai, tada mes gaudam ir ramybę ir tikrumą. Jėzus sako, aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Todėl nebijot. Nebijot ir leist viešpačiui mano širdį keist, kad aš galėčiau būti vienybė su broliais ir seserimis pačiose įvairiausiose situacijose. Ir, mėlyjei, dar vienas dalykas, kiekvienas įeidami gavot dovaną. Kai kurie norėjo pakeis dovanas. Ai, sako, čia man ne pagal mano skonį. Gal aš čia tą turiu. Mėlyjei, Dievas nepaliauja duoti tų dovanų kiekvieną kartą, ne tik per sekminės. Ir šventoji dvasia veikia tikrai ne tik per sekminės. Jinai neturi atostogų. Ir tai aš jau pasikartosiu, ką sakiau, dvasia, šventoji dvasia, tai yra tas vėjas, tas dvelksmas, tas skersvėjis, kurio tikrai neįsidėsi kišenė. Pabandyk pagauti vėją ir uždaryti į kokią nors vietą. Jis eina ir praeina. Aš linkiu, kad tikrai jis perpustų jūs. Ir jis paliestų. Gal kai kurį nuverstų. Ar kaip Pilypą pakeltų ir nuneštų į kitą vietą. Bet šitas perputimas, šitas pripildimas, šitas pravedinimas yra labai labai svarbus. Leiskim viešpačiui veikti mumise, kad mes nesakytume, čia aš, čia mano darbas, čia mano nuopelnas, čia mano dovanos. Paulius aiškiai sako, visos dovanos yra iš vieno šaltinio ir visos charizmos, visi dalykai, kuriuos jūs turite, sako, bendram labui, o jūs siekite meilės. Amen. Ir šiandien ir vasi.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.